Ir mane faino jėžuliuką. Ir sako, berniukas, šitas alikas, talentingas, bet tenorų pas mus nors šikna žralink, mums reikia diskantų. Ką man padarė? Na, žinau, ką daro tokiais atvejus. Man nupjovė, bet ne ta, kur kaišėjo, o ta, kur kaupėsi simi. Kiaušas? Simi, kiaušas nupjovė. Ir tada aš pradėjau dainuoti diskantų. Ir aš dainavau, aš buvau vienintelis berniukas, kaip nu mane ir pradžiaro Bertino Loretį. Ir aš dainavau vienintelis to aukštų registrų šitą, nu, apie sparnuotas supinius. Parodysi kaip? Parodysi? Parodysi. Parodysi. Sparnuotusios supijas, litiat, litiat, litiat. Kaip ten tėlėjo tekstas? Jau pavasaris atėjo. Jau pavasaris atėjo, ne šūdai išbirėjo. Nu, tu po to man, tėvaigi labai protestavo. Bet kodėl pas tą dabar balsas jau nebe... Tėvai užprotestavo. Nebe diskauntas. Aha. Ir sako, reik prisiūti donoro seklydis. Donoro?